Padnu glabai. O tu pala, girdėjai šitą man tą istoriją? Ne. Zaibys, aš girdėjau, bet aš dabar pasakojau, kai mes buvom Stokholme irgi, pasakiau Stonkui, jis sakė, jiem žiauriai baisų buvo, sakė, kad šiurpai labai. Tada aš varau. Buvo, kai jūs aną kartą pasakėt baisias istorijas ir mes dabar išsikalbėjom Stokholme, ko aš irgi turiu, bet Kalerį aš jau buvau pasakojęs ir sako, gal ir su joje papasakau. Tai aš papasakosiu apie istoriją, bet esmė yra tokia, kad aš... Man labai sunku pasakyti, kas ten buvo, ir Katleris žino istoriją, irgi sunku pasakyti, kas ten buvo. Mm-hmm. Ypač aš nelabai asmeniškai tikiu tais vaiduokliais, bet kai taip atsitinka, labai fucked up viskas. Jo. Čia 100% tau buvo, ne? Čia ne dėl kontento jis galvoja. Ne. Ir įvardinsiu žmonės, kurie, jeigu netikit manim, parašykit tiem žmonėm, jie buvo kartu. Tiksliau, pradžioj istorijos jie buvo kartu, po to aš vienas liksiu. Jie gali patvirtinti, kad tai buvo. Blema, jau nebenoriu girdėti. Jau per daug bišku. Šauka alučia. Čia buvo prieš kokius 6 metus, kai aš dar gyvenau ne tam 6, o 5 bendrabučio kambarį. Aš buvau studentas, buvo vasara. Ir mes turėdavom tokią tradiciją varyti prie Bubulių ežero, toks yra Ignalinos rajone, nes ten vienas mano draugas iš gimtinės, iš Vilkijos, iš Saulėtekio, turi sodybą. Ir mes nuvarėm 4, aš, Ignas su savo drauge ir Dainius toksai. Ir mes nuvarėm 5, prisipirkom daug alkoholio ir 5 gėrėm. Daug o planas kausai? Iki sekmanio būtų rytūs. Tiesiog. Ežer. Jo. 5 daug išgėrėm ir tas Dainius yra toksai, jis sportiškas vyrukas labai. Jis dafiga pakeliais iš tų, kur gali labai daug išgerti, bet jis nebus labai, labai kominis. Ir žodžiu, mes visi prigėrėm gerai. Nuėjom miegot. Gal papildus vartoja? Mes visi išgėrėm, nuėjom miegot. Ir vėlokai nuėjom miegot kokią 2 nakties gal. Aš kitą rytą atsikeliu, man chujovo dar 6 čia buvo. Atvarau prie stalo ir Dainius pasakė, kas jam vakar buvo. Sako, Ignas papasakok, sako, man tai kas buvo. Na ir žodžiu, Ignas, Dainius pasakė. Sako, mes tipo nuvarėm miegot visi. Jisai užmigo, visi užmigom, sumigom. Ir jisai naktį atsikėlė. Ir sako, aš atsikeliu, jis gulėjo vienas atskirai vienam kambarį, aš sako, atsikeliu, ir priešais mane mergaitė paauglė stovi. Dvasia tipo ar gyva? Sako, iš pradžių galvojau, kad gyva, nu, sako, iš pradžių rimtai atrodo kaip mergaitė, ir sako, ir jis yra iš tų, kuris nebijo, jis eis, tipo. Numerė, dar numerė paprašyti. Jis tipo atsikėlė, ir sako, atėjau prabraukiau, bet kiaurai prabraukiau, ir sako, ir išnyko. Sako, po to tas Ignas turi brolį, kuris turi šeimą jau. Sako, mano brolis čia dažnai atvažiuoja su savo šeima ir 2 mergaitės yra. Ir sako, tos 2 mergaitės ne vieną kartą sakė, kad čia matė kažką tai chatai. Bet sako, nu tipo mergaitės tiesiog taip sako. Dainius buvo išgėręs, jis taip gali sakyti, bet sako, Ignas, nu tipo yra čia. Ten tipo, kas čia atvažiuoja, sako, kad maži vaikai mato kartais kažką, bet negali paaiškinti ką. Nu ir žodžiu. 6 mes po to šventėm vėl, ne taip stipriai kaip 5, bet pašventėm normaliai. Nuėjom miegot ir sekmadienį mane parvežė namo į Vilnių, į Bendriką. Graži diena buvo labai, dar pavaikščiam Bendrikį ir jie po to išvarė su mašinoje Dainius, Ignas ir Igno draugai išvarė visi namo, mane paliko Bendrikį, ten, kur aš ir gyvenu, ir čia buvo vasara ir nieko praktiškai, mano kambarį nieko nebuvo ir mūsų aukštėje ir apskritai Bendrikė, ten keli žmonės likė per vasarą būt. Ir žodžiu, aš grįžtu namo ir man dar yra tas tokias moralinės biškį pagirios ir dar jaučiasi, kad gėrim vakar, bet nu jau prasičiukinęs visiškai beveik. Ir man atrodo, kad aš dar nuėjau pamiegot biškį ir po to atsikėliau jau vakare ir kokia 12 po 12 vėl ėjau miegot. Ir čia prasidėjo tada dalykai visokie. Aš buvau atsigulęs ir atsisukęs į sieną ir aš atsisukęs į sieną, bet vienu metu prisimenu, kad jau lyg prie miego aš esu ir taip atsimerkiu. Ir šiurpai pradeda eit per visą kūną. Žiauri bijau atsisukt, nes jaučiu, kad man atrodo, kad yra kažkas kambary tikrai. Iš pradžių galvoju, gerai lauksiu, kas bus, ar galvoju, kokį garsą ten išleis ar panašiai. Ir tada, gerai, nuo čia prasidėjo tie dalykai visi. Aš guliu, man eina šiurpas, ir tada pirmą tą mintis atėjo, kur, tipo, gerai, man tai jeigu dabar nueisi iki... balkoną, atidarysiu duris, tipo man 2 žingsniai iki balkono ir atidarysiu duris ir iššoksiu per balkoną, tipo tau nereikės kentėti šitos situacijos, man pradeda tokias mintis suktis. Toks what the fuck, bet tas mintis nepaleidžia ir toliau. Ir iš kokio 1/2 valandos maždaug taip gulėjau, neatsisukdamas ir nežiūrėdamas, ir tos mintis žiauriai stiprėt pradeda.
Tipo, man tai davai, eik, atsidaryk balkoną, balkono duris, šok ir tipo, baigsis ir nereikės kintėti šitas situacijas. Aš tipo, šiaip ne taip, tipo, kažkaip taip gerai davai susikaupiu ir bandau atsisuk pasižiūrėti. Atsisuku ir kambarį nieko nėra visiškai. Ir vėl nusisuku ir tada stipresnės tos mintys prasideda. Balkono duris uždarytos buvo. Bendriko durys irgi uždarytos, jokio skersvėje negali būti. Ir aš vėl nusisuku į sieną ir girdžiu, kaip nukrenta butelis. Nuo stalo nukrito butelis citrininės rasos, labai gerai prisimenu, nukrito butelis. O jis tušis buvo, ar ne? Jo, jis tušis buvo. Ir dėl to, okay, gal buvo skersvės, kurio nelabai buvo iš kur, kad būtų. Nukrenta butelis, gerai, tikrai neatsisuksiu, galvoju, ir ne... Blė, aš jau būčiau apsisisiuoju. Sen, aš mane visą išmeta šaltos prakaitas ir aš jaučiu, kad bėga nuo manęs visur ir toks prasidėjo fizinis kažkoks baisumas, visą purto. Atchodas vadinasi. Jo, bėga prakaitas žiauriai ir vienu metu aš išgirstu kaip nuotrauką, kur buvo ant lentynos, mano ir kambarioko nuotrauką nukrenta, ant lovos. Pradėjo kris daiktai? Nukrito tą nuotrauką, daugiau niekas nekrito, bet nukrito nuotrauką, kuri nežinau, kaip įmanoma, kad jinai nukristų, bet jinai nukrito. Bet se, visada, va tuos laiškus, kurios visada nukrenta nuotraukos. Visi rašo, kad nukrenta nuotraukos. Ta prasme, nu žinai, va tas ir keista, mačiau ir skirtingi žmonės, skirtingos pasaulio šalys tą patį teivį matė, žinai. Tai visi, kas rašė, kai jeigu krenta daiktai, krenta nuotraukos ir visi rašo, negalė nukris, nes jis būna ten atremta. Mūsų vos ne kem penkiais laipsniais. Ant lentynos, tai siena buvo ir nukrito. Ir tada, taip, jo. Nes nukrit, jinai tik tai taip galėjo nukrist. Gerai. Dabar, ir čia buvo, aš čia nemeluoju, ir kartais man toks labai keista dėl to, ir galvoju, ar čia mano psichika buvo fucked up visiškai, ir kas čia buvo, bet tada tas balsas, kur tipo sako, davai man, tai tipo, eik, iššok per balkoną. Ir atsidarė balkonas? Ne, dabar čia tipo prasidėjo toksai, kur aš nebesuprantu, ar aš mintį dabar galvoju šitą, ar kažkas kambarį šitą sako. Čia buvo keisčiausias momentas gyvenime, belekiai. Ant tie garsiai tu tai girdi, tipo? Jo, ir atrodo, kad kambarį kažkas kartotų, kad nusižudyk dabar, nusižudyk ir pabaig šitą. Ir aš nemeluoju, tai buvo tikrai, ir tuo metu galvoju, what the fuck, kas čia daras? Ir man tikrai sako, nusižudyk, šok per balkoną ir pabaigsi šitą dalyką. Ir čia buvo arčiausiai to, kiek aš jaučiu, kad kambarį kažkas tikrai, tikrai yra. Nenoriu atsisuk, nes aš žinau, kad atsisukęs tikrai galiu pamatyti ir tada nebežinočiau, ką daryti. Ir tiesiog guliu nususukęs į sieną ir galiausiai viskas lyg pririmsta ir galvoju, gerai, dabar tipo viskas gal ir zvebys. Primenu, kad bendrike nieko praktiškai nebuvo, ten keli žmonės. Ir tada girdžiu, kaip koridorium kažkas eina. Eina koridorium ir girdžiu, kad sustoja prie mano durų. Bendriko duris yra tokios, kur iki apačios yra nu, toks plyšiukas. Nu taip. Ir matai šešėlį. Ir aš atsisuku ir galvoju, ar čia prie mano durų ar ne, bet tikrai atrodo, kad prie mano durų. Aš pasuku galvą, tipo dabar jau pasižiūriu kambarį, tikrai nieko nėra, pasižiūriu į duris ir ten matosi, kad šviesa koridorių ir pas mane tams ir matosi, kad atrodo du šešėlį. Kojas tave. Šešėlį. Aš galvoju, dabar pagrindinis klausimas galvoju. Jau ne tik apsimižu, aš jau ir apsižiūriu. Man dabar per nugarą. Taip, eina šaltis. Aš dabar neprisimenu vieną dalyką, ar aš užsirakinęs duris galvoju. Bet galvoju, tikrai neisi. Tipo, nežinau, ką darysi, jeigu žiais, bet tikrai neįsitikrint ir nebandysiu rakint. Nusisukau vėl ir tada vat, vėl jaučiasi, kad atrodo žmogus yra ten, tada atsisukau staigiai ir nėra jokių šešėlių nebuvo. Kaip nuėjo, nuo durų nieko nesigirdėjo, tiesiog atsisukau, nebebuvo tų šešėlių. Ir ties čia, tipo, sukaupiau visą drąsą, nuėjau, apsirengiau. Čia buvo gal trečiau nakties kokia ir tiesiog išėjau iš bendriko jau prie degalinės prastovėjau visą naktį, kol iš vis pradėjo. Na, o daugiau nebepasikartuoja niekas? Daugiau niekada nebuvo taip gyvenęs. Bet tuo metu, kai tipo, kai sakė, kad nusižudyk, tai čia buvo arčiausias savižudybės, kiek esu buvęs, nes ten buvo realiai, atrodo, tau sako iš kambario dabar. O tu domėjais, kas toj chatai galėjo įvykti, anksčiau mirė? Ne, kitas klausimas. Ar tu domėjaisi, ką tu gėrėjai tą savaitgalį? Viskas tam buvo. Bet iš kur jisai čia buvo? Nes ir gėris ne kartą. Bet gerai, o dar kažką vartojat? Ne, nieko. Nes seniai tokia vat istorija, viena buvo pas mano tokia pažįstama, negaliu sakyti vardo, bet senas tas didžėjus. Ir jis pasakojo, kaip senas, jis jaunas dar, bet... Kiek Džiovanių metų? Ne Džiovanis, ne. Tipo tūsino ir pritrūko ratų jo, ir nuvažiavo kažkur tai Čigoniną nusipirkti ratų. Aha. Nu, tipo patūsino
Ir savaitgalį, ten praėjo 2 ar 3 dienos, flashbackas chatoj, sako, guliu, prabundu vidur nakties. Ir girdžiu chatoj. Kažkas vaikšto, taip. Ir toks, žinai, kur buvo? Nu, taip, kaip su nagais eini. Naginis toks eimas. Aš sako, blėt, guliu, nesuprantu, kas jis. Ir aš sako, pasikeliu, blėt, žinai. Ir taip, pažiūriu, blėt, į koliką. O ten toks didžiulis kalakutas, blėt, sako, su juodu plošium ir skrybelė. Pop, pop, ir aš toks, škas, blėt, žinai, ir tas pop, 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 nubėgo. Laipės, žiūriu, blėt, ir nubėgo į viršų. Ir viskas. Na, okei, okay, bet čia buvo čia, čia dalykai, kurie... Čia 10 ratų, taip, tai gali ne, padaryti. Aš bekelis toks. Gerim ir buvo praėjus daugiau negu para nuo gerimo praktiškai. Tai, nu, ne, ne. Ir dar, vien, ir dar prisimenu, kad kai mačiau, kad, nu, tipo, kojų šešėlius, negaliu sakyti, kad kojas, nes nemačiau kojų. Mačiau šešėlius kojų. Tipo, kai nusisukau į, į sieną, toks jausmas, kad duris glostė. Tipo toks nebraukimas. Va, taip, girdi, jo, va toks va atrodo. Nebraukimas su nagais, kai ten visą. Toks atrodo blogiau. Glosto duris. Pizda, čia va. Tai va. Bet daugiau nepasikartoja niekur tie. Niekada daugiau. Nepaėjo kortas tai. Gerai. Gerai, tam kartu, man atrodo, teks man jau irgi. Gerai. Na. Gerai. Dėkui. Greit. Fain. Dėkui.